Labas vakaras visiems, sveiki prisijungę prie Alliansium organizuojamos transliacijos. Sveiki, su jumis šį vakarą aš, Alliansium ambasadorius Astijus. Malonu visus matyti, girdėti, prašau parašykit, ar matot, ar girdit, ar viskas gerai, uždėkit pliusiuką, parašykit komentarą kaip garsas. Ar gerai girdisi, ar puiku viskas. Visą laiką stengiamės kažką pagerinti, atsižvelgti į jūsų nuomonę, kad būtų linksma, įdomu, malonu žiūrėti ir dalyvauti visiems jums susirinkusiems. Taigi, matau, dalinatės, pliusiukai yra, puiku, liuks. Taigi, šį vakarą mes pakalbėsime apie vyriškumą. Tokia yra mūsų visa netgi mėnesio tema ir mes kryptingai judame į stovyklą, kuri bus mėnesio gale, apie ją papasakosiu truputėlį vėliau. Kaip vyks šis vakaras? Šį vakarą mes turime keletą temų, jas gildensime kartu su saviugdos ir verslo treneriu Jevgenijumi Černyšu, tai mes jį pakviesime ir galėsite jam užduoti klausimus. Svarbu įsiaiškinti, kas jums svarbu, kokie dalykai kankina, bet nenukrypsime labai nuo temos, tai bus apie vyriškumą, apie visus tuos dalykus, kas svarbu vyrui, kaip nepasimesti, kaip išlaikyti fokusą, atitinkamai būti rimtam, bet turėti ir empatiją, apie tokius dalykus mes ir kalbėsime šį vakarą. Tai jeigu visai nesenai prisijungėte, tai labas vakaras dar kartą. Jūs esate Alliansium mokymo ekosistemos live transliacijoje. Esame didžiausia tokio tipo bendruomenė, kuri išgrynina asmeninės žmogaus savybės ir duoda visus reikiamus instrumentus žmogaus asmeniniam augimui, tobulėjimui. Mes turime galybę įrankių, mokymai, susitikimai, temos, žodžiu, daug visko, kas padeda kiekvienam jūsų aukti, tobulėti jūsų pasirinktų ir jums tinkamų greičių. Taip, tai matau sveikinaties, tai labas Vytautai, Gvidai, labas Nijolė, Birutė, Sauliau, Vilma, Viktorai, Gediminai, Ilona, o kiek daug jūsų sužydėjo, tai sveiki, sveiki dar kartą, labai smagu jūs matyti. Draugai, pasidalinkim transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, nežinau, žiūrite per Facebooką ar YouTube šiuo metu, transliuojame ir gyvai, tai pasidalinkit šitą transliaciją, tiesiog tai padės pasiekti daugiau žmonių. Jeigu yra kažkas, kam gali būti svarbi šita tema apie vyriškumą, tai prikabinkite žmogui komentarus, pritaginkit jį, leiskit jam suteikti progą, pamatyti, išgirsti tai, ką norime mes pasidalinti. Šis vakaras bus daugiau skirtas vyrams, bet labai džiaugiamės, kad turime nemažai ir moterų, kad joms rūpi jų vyrai, kaip jie save ugdo ir kokią situaciją sprendžia. Tai moterys, jeigu čia esate, būtinai pakvieskite ir savo vyrus prisijungti į transliaciją ir iš vis būtų tobula, jeigu sulauktume iš jūsų ir klausimų, opių jums klausimų ir situacijų, todėl kad tai, ką darome dėl to, kad susidurime su gyvenime, su problemomis kažkokiamis patys, kažko nerandam, kažko trūkstam, tada atsižvelgiam į jūsų pageidavimus, ko jūs ieškot ir bandom sukurti bendrą darną. Taip ir gimė Alliansium, taip susikūrė bendruomenė, taip ir judome į priekį. Gerai, tai trumpa įžangėlė. Žiūrim, gal ateis pas mus jau ir Jevgenijus prisijungti. Pridedu. Taip. Gerai, kol kas dar nematau, kol Jevgenijus jungiasi, galim pakalbėti apie tai, kas bus mėnesio gale, tai vat visas mūsų mėno toks apie vyriškumą, apie tai, kaip mes gyvenam moteriškam pasaulyje ir kaip vyram čia yra sunku, kaip mums sustiprėti arba nepasiduoti tiesiog, išlikti vyriškais.
Ir vat, kas atsitinka, apie tai bendraujam ir dar plačiau apie tai bendrausim stovykloj lapkričio 25-27 dienomis. Tai bus 2 dienų mokymai, viskas apie vyriškumą, vadinasi tikro vyro charakteris. Taip, tai pasidalinsiu nuorodą vėliau komentaruose, galėsite pasižiūrėti, dabar daugiau dėmesio skirkite live transliacijai, susikoncentruokite į tai, ką pasakys Jevgenijus. Na, apie tuos mokymus plačiau sužinosite transliacijos pabaigoje ir gausite be abejo, kaip visada, puikų pasiūlymą, tai išlikite iki galo. Labas vakaras, Jevgenijus. Labas Astijau, labas draugai. Vėl mes čia. Kaip mane matot, girdite? Viskas puiku. Gerai, ne? Ok. Gerai, tada. Tada galim važiuoti. Smušindami tema. Tiesa, draugai, irgi noriu pasakyti, kad atsiūsime jums, kas yra Aljansinio ekosistemos naudotojai, mokiniai, studentai, praktikantai, klubo nariai. Atsiūsime jums tokią apklausą. Iš karto tiesiog naudojasi viešumu, ne, kad pamatys tą video, tai atsiūsim apklausą, kuri leis mums patobulinti visą ekosistemą, turiu būkit nuoširdus, tai bus, nebus intimus klausimai, nebus kažkokie, bet tikrai jūsų atsakymų niekam neduosime, tiesiog norim padaryti išvadas ir dar patobulinti mūsų mokymų visą sistemą, visą universitetą. Tai jeigu ką, lauksiu atvirų atsakymų, plačių atsakymų, viską galvoju, atsakykit. Tai atsiūsim. Astijau. Taip, tikrai, aš dar tik noriu pridurti, kad tiesiog atsiūsime keletą klausimų ir norėsime iš jūsų gauti nuoširdžius atsakymus. Ir mačiau, kad visai nesenai pas tave YouTube kanale, va toks komentaras parašytas, net malonu skaityti, kaip žmogus dalinasi ir nuoširdžiai, ir matosi, kad tai yra svarbu. Tai tikrai parašykit, mums tas atgalinis ryšys duoda labai daug. Gerai, tai mūsų Jevgenijau tema yra vyriškumas, tikslai, pinigai, moteris. Taip pavadinome bendrą temą ir paskui bus keletą potinių. Ar turi kažkokį įvadą į šią temą? Nu, įvadas turbūt galbūt toks, kad numanęs, ne, kodėl iš viso, tarkim, man ateina į galvą tokios temos, supraskite, ne, kad aš turiu tikrai įvairių, kaip ten sako, nežinau, fobijų, ne fobijų, kažkokiu ten savo asmeniu trigeriu, dėl ko aš darau, ką darau, ne, bet vienas iš jų iš tikrųjų, aš šiandien galvoju, žinai, labai įdomų dalyką. Gerai, visgi yra įvadas, okei, okay. Pagalvojam, žinai, aš galvojau, tai ne, kodėl man norisi kurti mokymus, rašyti knygas, ne, ir kodėl man norisi va taip plačiai išsamiai atsakinėti. Todėl, kad žinai, kaip yra įdomiai. Aš įdau tokį dalyką, ne, nors mano šeimoje pačioj, tai mama stėti ne, su tėvu, niekada aš negirdėdavau tokio dalyko, kad, tarkim, tu užduodi per daug klausimų ir ką nors, ne, niekada. Bet gyvenime aš tiesiog stebėdavausi iš dviejų tipų žmonių. Gal jums kažkam tai buvo, parašykite. Nes tai yra, nu, pasirodo, tai yra kažkoks trigeris, kas mane trigeruoja, nors kas mane priverčia daryti, kad, nu, sakykime, tą kompensuoti, kad aš jį suvokiu ir valdau. Kas yra puiku, aš galiu pasirinkti, kaip aš suvokiu, aš galiu pasirinkti daryti arba nedaryti, bet aš matau tame daug naudos ir tu pačiu mano vidinio džiaugsmo ir gyvenimo prasmės. Žiūrėkit, kaip įdomiai, bet po to, kad aš ateinu į gyvenimą, mokyklą, universitetas, ten darbai kažkokie, tai du tipai žmonių. Jeigu aš užduodu kažkokį klausimą, tai į kurį, nu, akivaizdu, kad aš tikėtinu, nežinau atsakymą, nu, jeigu aš užduodu, tai reakcijos būdavo dvi. Pirma, dažniausia, tai yra tokia pasipuikavimas savimi to žmogumi, kad jis žino, aš ne. Ir mane toks engimas, kad tai ką tu čia nežinai, eik pasiskaityk knygos ar kažko. Suprantat, tai yra, nepadeda man tap geresniu. Ir mane tai labai kabindavo. Ir aš nesuprantu, nu tiesiog kažkaip jauzavusi, kaip jautiesi? Nu, jautiesi kvailas kažkoks, kažką negerai gal padarėjai. Nes aš šeimoje išaugau, kur aš galėjau uždavinėti bet kokius klausimus. Tarkim, ir man padėdavo, ir patardavo, tai nebūdavo taip, kad, ai, eik, davai, mokyklą, ten neknys proto, vaikelį, niekada aš to negirdėdavau. Ir man buvo tokia praraja tarp, kaip buvo šeimoj, ir kaip yra, jo,
Aišku, nu, manau, kad įveikiu aš. Jo, ką reiškia, kad, na, aiškis auklimas, nusakykime, ne, jis įveikė mano gyvenimą ir aš vis dar užduodu durnus klausimus. Vis dar. Tiek metų. Reiškia, įveikia, ne? Bet tai nereiškia, kad jeigu pas jūs šeimoje buvo kitaip, jūs negalite to įveikti, ne? Nes nesuvokimo šios situacijos, kodėl aš tiek plačiai atsikinėjau, taip kalbu daug, nu, kiek gali žmogus prikalbėti, pas matėm, rašyta keletą tūkstančių video YouTube ir aš nesiruošiu sustoti, ne? Nu, kiek jūs rasite tokių žmonių? Jūs pažįstat, ką nors, kas įrašęs tiek YouTube video. Parašykite, kas tas žmogus. Nu, tiesiog. Nu, ašgi nevedu ir 30 metų mokymų, ne? Nu, tai suprant, ir pasirodo, vat, Astė, vat, nežinau, tu irgi galbūt, nežinau, tu turbūt negirdėjai irgi šitą dalyką, ne, kad pasirodo, vat, mane labai labai kabino. Antras tipas žmonių, tai yra, aš patyriau tą, labai ryškiai prisimenu, kažkokį aš kažkur eilinį kart darbinausi, nu, įsamdomą darbą, ir man atrodo, ar tai senukose, ar tai kažkur, bet buvo du vadovai. Vienas vadovas 15 metų tačiau pačioje pozicijoje ten kažkoks, ir kitas jau viso padalinio vadovas. Tai tas pirmas vadovas, kai aš pradėjau uždavinėti klausimus, jis taip žiūrėjo į mane, tai jo, tai ką tu čia klausinėjai? Vos toks, tai kad mes tave pasamdėm, nes tu turėtum žinoti viską. Aš galvoju, vėl papuoliau. Galvoju, nu, šiamba vėl, ne? Bet tas aukštesnis patopas, kur man pasiūlė ir kabinė, tai didesnį atlyginimą, kai aš ten suradau, kur jie galėjo sutaupyti 300 tūkstančių litų tada buvo. Per ten 3 dienas suradau ir sako, jeigu tu pas mus dirbsi toliau taip, tai tu gali visko tikėtis, ko nori. Jis sako, ateik dėl bet kokio klausimo pas mane. Ir mane tai labai reabilitavo psichiškai, kažkaip, nu, aš pas to dabar va suvokinėjau tokius dalykus. Tada aš tiesiog buvau, nu, bernas kažkoks, kuris, nu, čia, o debilas, negaliu atsakyti, o gal aš debilas. Ne, nu, ką aš galiu suprasti. Nu, nebuvo nieko tada. Ne, čia metų, nežinau, baisu man galvoti net kiek atgal, 25 ten kažkas tokio. Nu, labai scenai. Nu, suprant, kaip įdomiai. Draugai, kam buvo panašios situacijos, kai jūs uždavinėjat kažką, nu, kažkokį klausimą, į kurio nežinot, ar tikitės kažkokio atsakymą, nu, jums svarbu, jūs norite suprasti, sužinot, čia dar kiti neišdrįsta paklaus, nes jiems nepatogu, jis jau taip ir gyvenimą uždaužia, kad jiem atrodo, oi, paklausiu, atrodysiu durnas, atrodysiu kvailas, atrodysiu nepatogu, ką pagalvos. Tai pas mane šito, ačiū Dievui, nebuvo, nes aš šeimoje to nepatyriau. Bet po to jūs užduodat tą klausimą. Ir jūs va tokio reakcijos, taip, ką nežinai, pasiskaityk, čia užduodė, jokingas arba kažkas dar. Nežinau, gal čia toks vienas, Astijau, kaip tau, susidūrės tu kur nors su tokiais? Aš norėjau sakyti, va būtent tą, kaip tu pasakai, kad net bijai užduotą klausimą kitą kartą. Net tos pradžios nėra, bet va man įdomu, žinai, kas dabar, kaip tu sakai, kad aš šeimoje lyg ir galėjau, mane taip suformavo, o paskui man vieną kartą pats, Ir jau man viskas stringa, žinai, bet kodėl taip yra, tai lygtais mes turėjom, nu, gerą kažkokį pamatą gerą, o paskui išėjom gyvenimą ir bum. Tai gerai, kad tave reabilitavo, ne, o jeigu nebūtų reabilitavę, tai ką, užtenka kelių tokių ir mes neatsilaikom, kaip čia? Ne, ne kelių, tai yra, nu, tai visa mokykla vidurinė. Neuždarinėk durnų klausimų černišai, nu, sėsk davai, nekelk rankos, nekelk panikos, nu, ką čia neįtiema, ne ta pamoka, ten, nu, tai ašgi nuolatos girdėdavau, tai toliau kažkokie draugai vyresni ar kažkur kieme, ne, bando uždominuoti, sakykime, ne, na, tai čia, ten, žinai, dar ką nors, ne, ne, tai visada tą patyri, bet tiesiog, žinai, kaip jau samoningėjau, kaip jau saugęs, ir turi su ko palyginti, žinai, aš kuriuo prisimenu tą įvykį, nes tai buvo realiai ten dienos bėgyje. Nes aš 3 dienas pradirbau senukose, buvo dienos bėgė, jo, kad vienas sako, tu čia iš viso, jo, o kitas sako, jokių visus klausimus. Ir tai bus ten žmogus kažkoks ten dešimtukė senukose, nu, ten top, jo, top menedžeris, nu, dabar, tada nežinot, kas buvo. Manau, žinai, esti jau taip yra, žinai, tai yra įrodymas, kad visgi mes galime keistis. Ar retai žmogus dėl aišku metodikų neturėjimo, gal dar kažko, bet iš esmės retai žmogus gali pasirinkti keistis, kaip į tokį save, kokį jis nori pats, dažniausiai keičia į formuoja aplinką, todėl apie tai kalba visi nuo milijardierių, ten mokslininkų taip toliau, atsidurk tinkamą aplinkoje, kas yra aliancijumas mes sukūrėm, ir tu pasikeisi nori, nenori. Tai yra, nu, tai yra nuostabu šitą suvokti, bet labai baisu tai patirti. Ir žinai, iš tikrųjų,
Aš taip, žinai, nu, ašgi ateitystas prisimni tą testą, žinai, man taip sunku tą praeitį, žinai, prisiminti, bet iš tikrųjų, vat, kažkodėl aš taip prisiminiau, nežinau, kas mane inicijavo tokį, vat, dalyką, žinai, gal būtent, kad mes, aš, pavyzdžiui, per mažai klausimų draugai iš jūsų sulaukiu. Ir aš suprantu, kad vat, problema gali būti tenai. Aš suprantu, kad jums gal nepatogu pasakyti, čia nereikia įvardinti, kas tai padarė su jumis, bet pas jūs yra dvi stadijos, jūs bijote paklausti, pirmą ir antrą. Jūs paklausit ir gaunat va šitą dalyką. O trečia stadija turi būti, jūs nebijot, jūs klausit ir jums padeda, jums atsako. Ir prie ko aš vedu, koks įvadas, ne trumpas kaip visada. Va dėl to aš tiek plačiai kalbu. Ir aš girdžiu tą kritiką kartais, kad tip, oi, nu čia labai daug tu pasakos, sakyk konkrečiau, todėl, kad ne visiems aišku. Todėl, kad kiti nesupratė mano trumpų, ten nuotrupų, kažkokios trumpos metodikos gali pasijausti kvailiais, pasijaus, kad jie kažką negali. Aš negaliu to daleis, nes mane tai labai trigyra, nu, mane tai kabino. Mane kabino. Aš tai iki šiol suvokiu prisimdu, dėl to aš turiu tokį poreikį labai vat išaiškinti, kaip su vaikais. O ne mes kažkokią frazę, nu, čia žinot. Taip pasipuikuoti prieš jūsų, taip tarp. Pas mane kalba pati paprasčiausia, žodžiai, patys paprasčiausia. Suprantu. Ok, tai tada einam ne prie tėmą, šitoks įvadas, nu prisiprašiai pats. Gerai, gerai, kažką naujo sužinau įdomus. Gerai, grįžkim prie tokios, prie mūsų vyriškos tos temos ir pirma tokia dalis, ką norėtume aptarti, tai vat vyrui, nuo ko pradėti, jeigu nieko neturiu, o visko noriu? Labai geras klausimas. Jo, tai šitą vat aš mokymuose plačiai pasakosiu, ten bus tikrai, bus šokas. Vat visi, kas bus mokymuose, bus šokas. Ir žiauriai nesinorės sutikti ir priimti. Bet nesugebėsit jūs su manim gydžytis. Žiauriai vidui laužys, atrodys, nu kaip taip, negi toks pasaulis, vat, kaip taip gali būti, jeigu pas visi taip gyvena, bet negalėsit pasakyti, kad taip nėra. Nu žiūrėkit, nu aš dabar čia nesiplėsiu, bet nuo ko pradėti, jeigu viskas yra, žiūrėkite. Ką pas mus, kas yra, iš jis patys čia baziniai dalykai, ne, suvokimas. Taigi viskas prasideda manyje, viduje. Tinkamai, jeigu aš kažko noriu, arba aš neturiu, ko noriu, negaliu, ko noriu, negaliu daryti tokios įtakos, nesijaučiu galbūt taip, nu, į išorę, jo, nesijaučiu į išorę taip, kaip aš noriu, akivaizdu, kad problema kur. Pasaulis jis yra, koks yra. Pasaulio jūs nepakeisit. Kiek nebandysit ieškoti kažkokios aplinkos, tokios, nežinau, nusmurgusios, tokios bednos, tokios, nežinau, emociškai sugniždytos, kur jūs toks kreivas šleivas atėjusit ir pasijausit vyriškas, kiek jūs neieškotumėt, jūs jos nerasite, nes pasaulis yra irrealus. Jis yra įvairus ir realus. Ir kiek neieškotos po tokios pozicijos atsieit, kur pasijaus vyriškumo, nu, ką vyriškų, jos nėra. Jinai kiksminga jums, ta terpė kiksminga, jūs būsit nelaimingi, jūs būsit be energijos, bus dar blogiau. Atitinkamai kelias tik tai į save, reiškia, išreikšti savo, ką? Nu, save kaip žmogų, nu, moterį, vyrui, jo, vyru išreikšti save. Ir va čia yra įdomu, kas tas tada vyras? Kaip vyras gali turėti, ką nori? Kai vyras gali, nežinau, daryti tą, ką gerąją prasme, kad jį gerbtų, kad su juo skaitytųsi, kaip tai daro vyrai? Kokiu reikia būti? Vat aš jums duodu klausimą, nes jūs turite suvokti patys. Kokiu jis turi būti? Kokiu? Ir jums iš karto ateina atsakymą. Jeigu jūs gyliai, tai pasakysite, o kokiu aš turiu būti vyru, kaip vyras, ką turėti tai, ką aš noriu, ką jūs norite? Nu, ką jūs norite? Arba ką su manimi skaitytųsi vat šitie žmonės, kokiu aš turiu būti vyru, ne pareigos, ne pinigų, ne kažkoks ten dar. Su kokiu žmogumi šitie žmonės skaitytųsi? Kokie žmonės šitie žmonės, kokie žmogų vyra, kaip vyra, gerbto, vyra. Ne tėvą, ne brolį, ne žmogų, ne toleruotų, suprastų, ne. Kokį? Ir jūs galite atsakyti visus klausimus net pats į savo. O kokį vyrą aš gerbčiau? O kokį vyrą aš eičiau pasko? O kokį ten, nežinau, vyras, mano, kaip aš tą suprantu, nežinau, būtų turtingas, kuris galėtų ten atidaryti visas durys ir taip toliau. Visi žinot šios atsakymus. Visi. Va čia yra pradžia į save.
Suprantate, kaip įdomiai. Nėra kažkokios paslapties. Mes žinom, kokia pradžia turi būti. Todėl, kad suprantat, to, kad gauna tas, kas nusipelno. Ne? Tik tai tas, kas nusipelno. Tai logiškai mastant, koks vyras nusipelno, nu žiūrėkit, imam taip, ne, primityviai. Koks vyras nusipelno, nežinau, gražių moterų, nu ten ne kažkokių, kurios gerbs ir dėvinsi. Koks? Nu koks? Kas manipuliatorius, pataikautojas, padlaižys, subin bučinį, ai, čia praleidau, čia su moterim, gal reikia. Nu, bet suprantat, kas? Kuris, aš geras žmogus, bet važiuoju su troleibusu, ne, suprantat, koks? Aišku, ne toks. Todėl, kad reikia, nu, čia, sakau, čia plati labai tema, čia valandų valandas reikia pasakot, bet iš esmės. Ir yra paprasti atsakymai. Kokio vyro, ne, nori priimti kažkokias aukštesnės pareigas? Kokio vyro nori į vyrus? Kokio vyro nori draugai? Kokio vyro, nu, nori tie žmonės, su kuriais jūs norite būti, ar kurie yra jums svarbus? Toliau labai svarbi šitas dalykas, pats pirmiausia. O koks vyras turi būti, kad jis jaustųsi laimingas? Pats sau. O koks vyras, nu, turi būti pats sau, kad jis būtų laimingas? Būtų sveikas, energingas, laimingas, emociškai, nu, patenkintas, koks? Negi galvojat, kas, geras berniukas? Galvojat, kas, tas, kuris, kas, malonus visiems? Ar kas, pataikautės? Ar kas, geras žmogus, pats savo jisai patiks? Ne. Ir va čia labai geras dalykas. Už vyrai visiems klausimas, testas. O kada jūs patys savo patinkat? Patys savo. Ne kitiem. Ne tada, kada kažkada ten, nu, jūs, pavyzdžiui, ten, nežinau, gavot. Aš pats savo patinku, kai daug dirbu. Ne, kas tai yra? Kada jūs patys savo patinkat? Kada jūs pats save mylit? Vot jums testas. Užduokit savo klausimą ir atsakykit. Nu, kol kas tiek, gal pažiūrėsim per klausimus, kokius bus toliau. Oi, geras testas. Taip, taip. Pas visus bus melė nukripta į išorę. Aš privalau, aš turiu, tada, kada kitytą. O čia turi būti aš. O jeigu aš negyvenamai salu, ir nėra nieko. Ir nėra prieš ką. Ir nėra paskui ką. Ir nėra kam. Ir tada ką, o, tada aš savęs nemyliu, manęs nėra. Vat taip. Nu gerai, važiuom toliau. Gerai, turim keletą klausimų. Taip, pažiūrėkime. Labai tema. Rytis klausė. Gal pasakytume keletą savybių, kurios parodo, kad moteriai rūpi vyras kaip žmogus, o ne jo pinigai ir kad nesinaudoja juo. Ne, ne, pinigai, tai kas jums čia pasakė, kad pinigai? Žiūrėkit, pirmas dalykas, o aš ką ir pasakosiu mokymuose, dar kaip išrinkti tinkamą moterį. Kodėl jūs galvojate, kad visos moterys teisios? Kodėl jūs galvojate, kad, nu, suprant, yragi neadekvačių vyrų. Nu, neadekvačių. Nu, jis vat neužsima savimi, savijugda. Čia ne dėl, kad jis kažkoks, va, jis toks blogas ir viskas. Ne, ne. Nu, esmė tame, kad, nu, gali žmogus būti, nu, neadekvatus. Ir moteris gali būti neadekvati. Tai pirmas dalykas. Jeigu moteriai rūpi tik jūsų pinigai, tai yra prostitutė. Nu, tai apie ką mes šnekam? Suprantat? Tai čia mes nešnekam, reikia pirmiausiai įsiaiškinti, kas ko nori, ar tai adekvatu pirmiausia. Bet dabar kalbėsim ne apie tai, ne? O apie vyrą. Koks vyras patinka moteriai, nu, kad vat, jam ne pinigai rūpėtų ir taip toliau. Žiūrėkite. Pinigai ateina ir išeina. Pinigai yra, rytoj nėra. Kas lieka? Su kokiu vyru liks moteris? Nu, jeigu pinigų nėra, su kokiu liks? Jūs galvojat, ką? 8 milijardai ir kas? Negyvena moteris laimingai, su neturtingai, su dar kokiai nors. Yra, nu, yra, ne, yra daugybė santykių laimingų formų. Modelių, kaip ten aš sakau, ne? Yra. Ok, bet tai man tokį, ne, jeigu vyriškumą visiškai tas staroną. Tai pirmas dalykas, su kuriuo nejaučiasi saugi. Jūs galvojate, kad pinigai padaro jie saugę? Ne. Ne. Ir todėl pas daug turtingų vyrų, kur užtenka pinigų viskam, moteris dirba. To, kad pinigai nepadaro jie saugę. Nu, saugę. O saugumas yra kas?
Ne pinigai. Čia yra mums tik pudrina kapitalistinis, nu, ugdomas kapitalistinis mentalitetas, atseit pinigai, vat, jie viską įspręs. Ne, tai aišku, svarbus ir malonus dalykas ir naudotis mūsų civilizacijos privalumams, nu, pažiūrėkit, koks pasaulis gražus, nu, kodėl nesinaudot, ne? O kai vaizdu, kam gyventi ten, nežinau, Baptose, atsiprašau, jeigu kažkas ir Baptų, kam, jeigu gali gyventi, nežinau, Paryžiuje, ar ten kur nors, nu, kur tik nori. Tikrai galbūt įdomiau ir gražiau, ne? Ok, kažkas gal sodybai Baptose, bet, nu, aš suprantu. Ten, kaip kam važinėtų ten, jo, su senais žiguliais, bet galiu žiūrėti su naujų Mercedesu. Nu, suprantas. Tai reikia reiškia, kas? Saugumas. Ar saugu su jumis, vyrai? Ar jūs esat problemų sprendėjai? Ar jūs esat stabilus? O jūs emocijom pasiduodat? Ar jūs šiandien norit vieno, rytoj kito? Ar jūs strategiškai mastot? Ar su jumis saugu? Ne tai, kad tą patį, bet tiesiog ar saugu, ar apginsit jūs? Ups. Tiesiog aš keletą pasakysiu, ne? Toliau. Nu, aišku, su ko bus? Visada bus su alfa. Veikia genetika. Nes saugumas daugiau su salinis. Čia buvo protinis dalykas, ne? Su salinis, ne? Kad, nu, vat, moka, nu, įvairūs, aišku, ten yra sluoksnis su salinė, aš dabar nesiplėsiu. Čia užtruksim. Bet iš esmės yra toks saugumas. Ką visi daug šneka, bet dažniausiai tai būna finansinis ar dar kažkoks. Ne, aš pasakiau, kad ne. Įvaizdu. Toliau, alfa, kas tai yra? Stipriausias, nu, nežinau, kaip čia sakyti, vradu. Nu, ne giminiai, bet, nu, gerai, ginti. Jo, tai reiškia, jisai renkasi stipriausia. Stipriausia. Jo, ne fiziškai. Ne fiziškai. Nors yra tokių nenormalių, kur mėgsta ten fiziškai, kur eina, davės nukį, susimušė į kalėjimą, ten eina ten nešioja, blinelius, nu, vat yra ir tokių. Bet tai neadekvačios moteris, kurios, nu, vat taip susiformavo. Ir save performatuoti nenori. Deja. Ir vyrai tai irgi taip pat. Reiškia, ką renkasi? Kas tas pasirinkimas? Tai vyksta jau, sakykime, tokiam dvasiniam, genetiniam lygyje. Moteris jaučia alfa. Jis jaučia iš karto. Akivaizdžiai. Moteris tai žino, moteris esat čia, atsakykit. Jūs jaučiat alfa ar ne? Negražą, ne fainą, ne turtinga. Vat gali būti miliarderiai. O ateis, vat tas sesteroninis vyras ir visus moteris jisai patiks. O ne jachtos ir lėktuvai. Tai protas nuneša jachtos ir lėktuvai. Protas. O norėsi šito. Vat šito nori. Bet būsiu su to. Nes protas. Nori šito, būsiu su to. Tarp kitko, aš nesakau, kad teisinga. Nes dažnai testosteroniniai yra būtent nusikaltėliai tokie, nu, vat tokie, ne šio pasaulio žmonės, kaip pavyzdys, ne? Bet jūs iškart norit, kas tai yra genetika. Aš dabar atsakiniu ryčių klausimą, tai plačiai, bet tik jam klausimą, ne? Iškas antras yra genetika. Iškas, akivaizdu. Vat, moteris gali atsakyti, būsiu dėkingas, nebijokit, visi savi, dar kas nors gal ir parašys, vat, alfa jums sakys. Aš ne prieš, pažintis pas mūsų čia daug visokių ir gražių istorijų būna, tai labai įdomi. Tai suprantat, ne antras dalykas, reiškia, tu negali išvengti. Taip, įsijungia protas, įsijungia ten, ką pasakys draugai, tėvai ir taip toliau, bet eina visos moteris eina, ko jinai laisvesnė, ko jinai saugesnė, nu tarkim, gera šeima, jinai nereikia ten dirbti, jinai, nu sakym, jos pasirūpins, ne, nu tarkim, suprantat, ne, jinai rinksis kažkokį tai atrodys tėvam, kitiem, kažkoks neįsilavinės, nu aš tarp kitko toks buvo visada. Aš pasakos istoriją, kad aš du kartus įstojau, nes mano draugės, tėvai, sakydavo, tai ką jis gyvenime veiks, be aukštojo. Su manimi, reiškia, nori būti, nu, bet dėl to, kad kalba ir taip toliau. Suprantat, ne? Taigi, nu, nežinau, toliau neįsiu, nes mes čia užtruksim. Tiesiog yra tie kriterijai, dėl ko. Tai va čia mokymuose, ateikit į mokymuose, įdėk nuorodą, tai gumus įperka. Ateis betos, išėjus alfas. Ne, nu, taip greit nebus, patikėkit, bet bent žinosit. Daug kas ir nepasirašys. Pamatysit. Taip, Evgenijau, tai ačiū tau, tie, kas mus žiūri ir mato, jeigu gavote vertės, jeigu jums įdomu, prašau, pasidalinkit, uždėkit kažkokią emociją, širdelę, laiką, jeigu žiūrit YouTube, patinka, užsiprenumeruokit, pasidalinkit su
artimais ir savo draugais. Turim dar vieną klausimą. Jeigu yra klausimų, eina prie klausimų. Turime klausimų, tai ir Mariui, tu jau ir pradėjai irgi atsakyti į klausimą, tai aš dar perskaitysiu kartą. Marius sako, kai aš nekreipdavau dėmesio į moteris, pas mane jų buvo daug, o kai pradėjau rodyti dėmesį joms, jų sumažėjo ir nustojo manimi domėtis, tai nežinau, ko joms reikia. Tai, šitas tai gal čia, Marius gal čia buvo alfa, o paskui... Ne. Ne? Kaip čia yra? Ne, įsižiūrėk, yra genetinis dalykas, bet yra poligiai. Yra alfa poelgiai, alfa patino, ir yra betos, ar ten gamos, nežinau, ten kažko, ne, jis ten žymės, yra ne alfa. Žiūrėk, alfai nereikia dėmesio, nereikia bėgioti paskui moteris. Nu, suprantate, kad nebėgioja ne vyrai normalus paskui moteris. Kodėl? Nes jie aukštesni, jie alfa. Jeigu tu bėgioji, perki gėlės, pataikauji ten, bandai prisiderinti, kada net tik gali, tu iš karto irgi sutinki, tu ten vis, tu beta. O moterų betos nedomina. Genetiškai jų netraukia. Nu, ten, genetiškai yra genetiškai, bet ir poelgiai taip pat. Nu, suprantat, gine, kaip elgiuosi toks esu ir kaip koks esu, taip elgiuosi. Labai šitame klausime pas Mariu atsakymas yra. Nekreipdavau dėmesį, pasitikėjau savimi, buvau alfa. Nu, jos tokio nori. Pradėjau būti geras, kaip, o moteris tave auklėjo. Dažniausiai moteris ir pakeičia. Nu, moteris, pripažinkite. Kaip sako, įsimylėjau, tu toks buvai, o po 5 metų, tai ką tu padarysi su manim, ne? Klausimas iškyla. Tai esmė, jūs keičiat, nes jūs mamos, jūs moteris, ir jūs iš tikrųjų įneša to vat, minkštumą. Viskas okei su jumis, bet reikia žinoti ribas. Čia yra problema. A jūs negalima jums pasipriešinti ir jūs keičiat vyrus. Į ką? Į vaikus, berniukus, malonius, fainus, kad būtų gerai sutarti. Ir jisai pas skuduras. Jūs sakot, nu blem, aš nei skudurą įsimylėjau. Nu va, bet čia iš tikrųjų, kadangi moterių negalim pakeisti, vyrai čia ne, aš kreipiuosi jūs, tai pakeičiam save. Nu, mes negalim moterių pakeisti. Nu kaip dabar eisim ir aiškysim joms, kokios jos turi būti. Nereikia lys prie jų. Supranta, keičiam save. Astiu. Aš žinok, lygiai taip pat kaip Marius, nesuprasdavau anksčiau, kaip mes keli draugai, aš domiuosi, klausau, ką aš neka, ten atsimenu, kas patinka, žinai, o kitas, ir išeina ten iš klubo ar vakarėlio, ir vis, o aš sėdžiu ir galvoju, ką aš ten taip pasakiau, ar aš, grinai tai būdavo, jo. Nu taip yra, matai, ir čia, žinok, jeigu moterį tai pasakysi, žinai, kad tarkim, va, tu čia specialiai, čia natūraliai gaunas. Jos reaguoja mūsų polgius, mūsų tą ir viskas, su negali su nieko padaryti. Ir plus dar, jeigu vakarėlis, jis dar išgėrus, tai tas socialinis filtras atsijungia. Nu, ką pagalvos, kaip ką, vat, geras žmogus, suprantama, ne, čia įtina kažkoks hamas, cip ten, taip, einam šok, ta, linksmai, ho, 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 visi traukitės, nu, su šito noriu. Nu, tiesiog įsijungiate gyvuliškai instinktai, sakykime. Nu, tai tiesiog tokia situacija. Važiuojam toliau. Aha, gerai. Rytis dar rašo. Kokios savybės yra svarbiausios poroje, kad santykiai būtų darnus ir adekvatus? Aišku, jei vyras ir moteris tinka viens kitam, vienyje jos tikslai požiūris į gyvenimą. Oi, nu čia labai platyti man, nu tam yra santykio BC, nu taip, ten beveik 3 mėnesiai mokymai, į vyram ar moterį, moterišką poziciją, vyrišką, čia reikia šitą suprasti. Reikia, klausimai geri, faini, bet čia taip bandydamas išgauti savo visą vaizdą sudaryti ir, žinai, metodikų išmokti, sakykime, kaip ne, santykiuose išbūti, nu daug metų ištrūks čia. Vietu to ateik, įsigyk, paprašyk kažkokios nuolaidos, parašyk noriu, su tam susisieks, padarys kažkokią nuolaidą, nežinau, artėjančių, tai kokią nors Halloween ar ten kalėdų, ai, Halloween'as praėjusi, man atrodo. Žodžiu, nu, kažko. Ir praeisi ir suprasi, kaip ten poroje būti, kas apjungia ir kas trukdo. Važiuom toliau. Gerai, mačiau dar vieną įdomų klausimą. Tu pasakoji apie alfa vyrą, o čia rašo, kodėl moterys išsigasta stipraus, siekiančio ir adekvataus vyro. Todėl, kad ne moteris.
Tuomet vyrai. Kam, jeigu jinai pati stipri, stiekianti karjeristė. Tada. Jei nepaaiškinsi, jinai viską pati gali, jinai savim pasirūpina ir išlaiko. Kam jai dar toks pat? Nugi logiškai, žiūrėkite, jeigu aš vyras, pasirūpinu savimi, viskas, nu kokias aš noriu moters? Nu kad galėčiau pasirūpinti? Nugi logiškai, nu. O jeigu ne aš? O aš negaliu vienas išgyventi, įsilaikyti. Man reikia susimęs, man reikia kažkas, su kažko lengviau, aš negaliu. Nu ką aš ieškosiu? Nu ne ta, kurie rūpinsis, o ta, kurie ir manim dar pasirūpins. Susimesam butelio, kažkas kelionės, čia padės. Nu logika, nu, draugai. Viskas turi būti, žinokit, paprastai ir logiškai. Jeigu tik painu ten kažkokie ten, žinokit, netikėkit, nes užpudrins smegenis jums tas visokios ten technologijos. Turi būti viskas paprasta. Kuo paprašiau, tu sunku pritaikyti. Nes kai sudėtinga, tai tiesiog gali dat laiko. Čia aš valausi, čia pas mane trauma, pas mane ten, nežinau, mergaitė antroji klasė įkando į pirštą, dėl to aš suprantį daro, negaliu paleisti situacijos ir ten. Istorijos be galo. Važiuojam toliau. Gerai, Evgenijau, dar vienas klausimas būtų toksai. Kodėl mes dabar kalbame apie tą vyriškumą? Čia žmonė tiek metų gyvuoja ir kodėl anksčiau nebuvo tos problemos, buvo, nežinau, prieš 100 metų, pavyzdžiui, niekas nekalbėjo. Ir gal čia kokia sąmokslo teorija, ar kas čia yra? Nu, žinai, aš nesikartosiu, nes mes jau gal kokiu ten antrą ar trečią laivą vedam, kadangi bus mokymai, tai va šitą tiemą mes taip kunkuliuojam, žinai, ir dėl to, draugai, nesupraskite, mes čia mokinam, aišku, savygdos dažniausiai, tai yra ir dvasingumas, ezoteriko, darbas su savimi, visos šios tiemos svarbios, bet dabar mes kalbam. Žiūrėk, aš negrįšiu, nes galim pažiūrėti praeitus laivus, aš noriu tik pasakyti, kokias pasiekmes galbūt, nes aš apie tai daug nesakiau. Pasiekmes yra gazdinančios. Kodėl? Nes vyrai tie, kurie turi kur pasaulį gražesnį, kuri saugoti turi tą pasaulį nuo visokių va, tokių įvykių, kurie dabar vyksta, ir saugoti ne taip, kaip jos kaip mėsą patrankų veda kažkur, ten siunčia, ane, žūti už kitų žmonių tikslus, kas yra be galo baisu. Tai va būtent va šitas infantilumas, va šitas nesugebėjimas, jo, išlaikyti save vyriškumo, nepalaužiamumo, kad nepasilenkti, nesutikti. Jo, kad jums ten kažkas atėjo piketuoti prie Seimo, išvaikė, uždarė viskas, nebus nieko, nes nėra vyrų, neis niekas. Ir todėl tai yra didžiulė problema. Tai yra pasiekmė, kas įvyko dėka, nu, civilizacijos, technologijų, lygybės, tos visos, nu, tarp lyčių lygybės, dėl to, kad iš tikrųjų vyrai neturi iššūkių dabar. Ir va, dabar mes turim tokią pasiekmę. Ir ačiū Dievui, kad pradėjo dabar žiūri vis daugiau, nu bent aš taip maniau, kad tai bus tik tai kokiais 25 metais, galite pažiūrėti, prieš porą metų aš duodavau prognozes, ne, jeigu aš neklystu Astijau, gal tu geresnį atmintį turi, bet aš kalbėdavau, kad pradės apie tą standartinę šeimą kalbėti, nes tai, kur mes einam, tai yra pražūtys civilizacijai, ne, net su to visu ir ten gimstamumų mažinimu ir taip toliau, kas nėra sąmokslo teorija, ne, visas tai peras, ten gyvėm savo, ten ir dėl savęs. Net tie tikslai, jie nebus verti to, kas įvyksta. Suprantat. Ir vat aš sakiau, kad gal kažkur 25 metų pradėsiu taip pat truputuką grįžinėti tą standartinę šeimos modelį. Ne? A, lokaliai, aišku, čia bus visos tos, visi tie iškreipimai, bet grįžinės. Ir vat dabar vyriškumas pirmas pabūdė, aš labai džiaugiuosi. Labai gerai. Bus tik geriau. Jo, mes kažkada buvom kalbėję apie tas 70 kažkelias lytis, tai va tada aš pamenu, kad tu kalbėjai, kad nu, čia turės apsisuktas ratas ir grįžti į šaknį. Nes prieš gamtą nieko nepadarysi. Čia mes kalbam apie žmogų, ne technologijas, ne evoliuciją, civilizaciją, ne apie kažkokius socialinius reiškinius. Čia yra žmogus. Ir todėl, kad žmogus neadekvatus, blogai visam, visiems. Visai civilizacijai, visam pasauliui yra blogai, nukenčia visi. Todėl manau, kad gražinsim, mes bent dėsim pastangas, ne, kaip dedam pastangas į žmonių sąmoningumą, ne, į visą tai. Net labai yra įdomi, žinai, toks dalykas, vat, ir girdėjau čia pas Adornovą, ne, kaip sako, pasaulio pabaiga, tai yra pasaulį, pasaulis, tai yra pasaulė, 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 viskas, kas pasaulė, yra pasaulis, ne. Ir, nu, iš jūsų geriau skamba, kaniec svietas, sako.
Tai yra pasaulio pabaiga. O tai kanezieta, tai kaip šviesos, nu, šviesos galas. Tai ir kalbame apie tai, kad žmonės, kada nesamoningi, kurie pasiklydė geiduliuose, kurie pasimetė, nepripažįstė savo nu, lyties, genetikos, ne, jie nešviečia. Jų aura nešviečia. Ir pasaulio pabaiga, saulės pabaiga, šviesos pabaiga yra būtent, kad žmonės užgestų. Jie atsisako kurti, atsisako aukti, progresuoti, mylėti. Jo, nu, visą tai, jie pasirinka egzistuoti, yra tam papilki, jie nešviečia. Ir pasaulio pabaiga yra ne kažkokia griūtis. Nu, kas griūtis? Nu, sugriuvo namą, sugriuvo tą, nu, atstatysim ten. Nu, ne problema. Žmogus nustoja švytėti. Vakur problema. O kai tu supranti, atrandi save, supranti, kas tu esi, tu švyti, tu pilnas energijos, tu džiaugiasi gyvenimu, tu kuri nastabius dalykus, esi įdomus žmogus. Tai kad švieskit, draugai, nepamirškit, neužgeskit. Astio. Labai geras tas vienas. Gerai, grįžkim prie mūsų vyriškumo temos ir vyrui statusas, pripažinimas, kaip jį pasiekti. Va čia irgi tas pats labai blogas dalykas, kas vyksta dabar ir aš tikiuosi, jis baigsis, ne, ko nepriema, nu, sakykime, nenori dabar čia vėlgi kažkokias šalis kalbėti, ne, apie kažkokias tai, kad jos atsiai tokios, bet iš esmės jūs suprantat, ne, kad yra dabar pasaulyje priimta pasiekti valdžią ir statusą, bet kokiom priemonėm. Ir mažo to, kad dabar apie versą net kalbą, prisimenu dabar, vat man ačiū Dievui, tas čipsai buvo, ne, ten pusė, čips, ten kaip ten, ne, su skoniu. Ir sako, tai ką, visai jau moralinių normų yra. Tai nesvarbu, belė reklama. Tai yra moralinių normų praradimas, kratampamas dėl tikslo, tu gali padaryti bet ką. Ir žinote situaciją, kai gėjai stampa dėl to, kad tarp žvaigždėm. Jo, gulasi, jo, po kažko. Pinigus, kyšius moka, tai yra praradimas visų tų moralių atsisakymas savęs, nes mes viduj gesam, mes žinom, kad mes darom blogai, įsivaizduokit, kaip žmogus gali taip save įtikyti ir kitus, kad yra verta, tai visi politinės intrigos, melas, karai, visi tie dalykai, čia gerai yra va, problema didžiausia. Ir todėl grįžimas prie savęs, tu, na, jeigu tu grįžti, suprati, kas tu esi, bet aišku, tam reikia daug žinių, tikėjimo, dievų, vat, kaip tokiu, ne, supratimas dėsnių, karmas, visų dalykų. Šiaip, nu, kas tu pasakys dabar, kad, vat, nežinau, duot kyšę arba į ten į valdžią, apgaut, meluot ir ten, nežinau, prieš kažką kurt kažkokį tai ten sąmokslą, tai yra blogai. Sakau, kas mano, taigi niekas nepagavo. Tai va, todėl... Va, pakarto klausimą, aš čia taip biškį gal iš ono nuėjau, jeigu nesunku. Nu, ne klausimą, tą tiemą. A, klausimą tą. Nu, klausimą ar tiemą čia. Mhm. Tai kaip pasiekti vyrui statusą, pripažinimą? Tai va, šiame pasaulyje nekaip. Vyriškai, sąžiningai nėra įmanoma. Jeigu kalbam pripažinimą, nu, tarkim, tad prezidentu. Kaip? Nekaip. Niekada nebus adekvataus prezidento, kuris yra užtauta. Nebus. Aš žinau tokius dalykus, kur jūs patikėkit. Jo, neįmanoma. Ant visų politikų top yra kompromatai ir taip toliau. Nu, jūs visi žinot, šiandien sąmokslo teorija. Pasidomėkit ir šis pažiūrėkit, kokios bylos iškeltos jau. Pavyzdžiui, viena mūsų prezidentų byla ten. Jo gagos tribunolė iškelta ir taip toliau. Už visus kalėjimus, kurie buvo Lietuvoje. Ir taip, nu, aš užblokos paskui YouTube'as mūsų. Tai ir Facebook'as. Tai iš esmės tiesiog pasidomėkite. Tai reiškia, neįmanoma šiame pasaulyje, o dabar kaip mes gyvenam, neįmanoma dorai ir padoriai, būdami savimi, norėdamas gero, pasiekti statuso ar pakilti kažką. Neįmanoma. Ir čia ne tai, kad švaistytis plačiais kažkokiais tokiais. Supuvusi sistema. Ne, tiesiog tai yra neįmanoma. Todėl, kad yra du dalykai. Pirmas dalykas, sistema taip tokia. Ir tik tai ten tu gali taip pakilt. Antras dalykas, tai sistema dar ne viskas, jinai mažytė. Negi jūs galvojate, kad ten 200 žmonių, 300 sprendžia jūs visos šalies likimą. Gal jie pajėgus spręsti? Tik čia banga atėtų ir išskristų jie visi iš čia ir negrįžtų niekada. Mes buki, mes esam tamsus, mes tamsomenė, mes, kaip Landsbergis pasakė, tauta avinų banda. Per televizorių viešai, ten 93-ais. Taip yra, tai yra tiesa.
Ir todėl mes sėdim, o dabar dar kol kas mes komfortiškai gyvenam, valgį turim, va, televizorius, vinelio, alaus, ir, nu, kaip, nekaip. Nu, nekaip. Neįmanoma. Aš kažkui kalbu padoriai, aš kalbu su nauda tautai, ne, sakykime. Nu, tai viskas, tai reiškia taip, tarp ten tų politikų ir visų kitų kaip. Aišku, kaip, ne, pasiekti ir tapti kažko, kai vaizdu, ne. A, versle, nu, vėlgi, nu, suprantat, ne, lobizmas, kyšiai, turėjimas savų, nu, kaip jūs kitaip. Kaip jūs kitaip. Nu, ir aišku, atsiprašant, avių bandoj, reikia būti didžiausių, nu, pažiūrėkit, kas daugiausia surinko YouTube peržiūrų? Nu, kas? Kas protingi žmonės, kaip visi lavinė kažkokia, ne? Kuri kalba kažkokias, nu, ne, kuri visišką šūdą rodo ir šneka, visišką šūdą ir juos daugiausiai žiūri. Tai kaip jūs, nu, tai reikia tapti tokiu ir kalbėti tą šūdą ir rodyti šūdą ir tyčiais iš vienas iš kito. Nu, visas ta nesąmonė, nu, tai yra mūsų. Tai klausimas toks. Todėl, kas vyksta šiaip? Nesako dabar, kad reikia būti bukų, teisiolių, kuris va ten eis ir čia. Reikia, aišku, būti protingų ir gudrų žmogų. Nu, gudrybė, tai čia nėra nu, aferistų, ne? O reikia būti, aišku, supras, kur tu gyveni, palengva eiti, kurti aplinką, ne, ir po truputuką mes galim jo pakilti, tapti, bet pirmiausia, žiūrėkit, jokia santvarka, kurios gyvenat, netrukdo jums būti laimingu. Ačiū jūs užklausė, aš atsakiau, už tokio labai globalios perspektyvos. Bet man gyventi savo rajone, miestelėje, nesvarbu, bet kur, ar man trukdo būti savimi, nieks netrukdo. Ir tai nustabu šitą suvokti. Jeigu galvoti, kad jeigu būtų ten politikui, sižiningio, verslininkai mokėtų, kaip tai mėgsta sakyti, padarius atlyginimus kažkaip. Žodžiu, tada aš būčiau savimi, nieko nebūsiu, dar blogiau bus. Todėl reikia pradėti nuo savęs. Ir tada tik į viršų. Nu, tai čia toks, žinai, klausimas, tokia tema. Sudėtingai atsakyti konkrečiai. Astė. Gerai, labai nemažai pakalbėjom ir gan plačiai. Aš beveik norėčiau ir pereiti prie paskutinės mūsų dalies ten. Bet dar pradžioje buvo toks klausimas tavo vyrams, testas. Kada mes patys sau patinkam ir va, turim keletą atsakymų, tai Viktoras dalinasi, kad sau patinku, kai pasitikiu savimi. Ir Stepas sako, kad sau patinka tada, kai yra patenkintas savo atliktais veiksmais ir rezultatų, kada viskas eina taip, kaip jis nori. Tai va, aš labai, vat, man iškart pirma mintis ir buvo tokia, kaip tu uždavėte klausimą, kai ir aš padarau kažką ir matau ir o. Va. Taip, taip. Palengvintas, žinai, atsakymas yra, kad aš sim didžiojus. O didžiojusi tik tada, kada tu pakilai. Nu, tu padarėjai kažką, ko nedarėjai. Tu, nu, didžiojusi viską kaip vaizdu, ne? Jei negali gerai jausios, kai nesi didžioji. Arba nusivylęs. Tai vat, kada tu savim didžiojus. Pas moterį ne taip. Pas moterį normalė, didžiuojasi išorė, o mes didžiuojamas vidumi. Tai viskas sukurta idėliai, kai pradedi šitos matyti, galvoji, dieve, kaip gerai ir kaip paprasta, bet ant kiek dabar viskas painu. Suvizduojat, kaip įdomiai. O pas mus vėl viskas supainėta. Vyras galvoja, blemba, aš tik visko išorėj kietas, o nelaimingas, depresuotas, alkoholizmas. Suvizduokit, ne? A moteris bando kažką, aš nėra laiminga, stresė, susitraukius, ne, tokia. Labai įdomi. Gerai, važiuojam toliau. Gerai, galėtume eiti pabaigą, aš turiu vieną klausimą, bet manau, kad tu labai jį per daug išpilėsi, tai aš jį užduosiu, o tu pasakyk, ar jį paliksim. Tu matai, mane išjungi paskui. Sekančiam transliacijom, tokia gal intriga, ar atsakysi kažkaip trumpai labai. Nes jau beveik valandą kalbam, tai klausimas, bet į temą, ką pradėjai, būtų, o ko nori moteris? Iš vyro. Ja. Bet kokiam kontekste, taip įdomi, žinai, ko nori vyrai, tai žinai, visi nori būti laimingi.
Nu, įman pačią jo, nu, visi nori būti laimingi. Nu, laimingas kada? Tai pirmiausia, kad tu jautiesi gerai, nu, fiziškai. Nu, akivaizdu, ne? Gal, alkanas žmogus, realiai fiziškai alkanas žmogus, netikslus svajonių alkanas, o maisto, jisai apie nieką negalvoja, bet jis tik pavalgė, jis jau pradeda galvoti, kas čia mane, ne, kaip nudžiugint save. Tai akivaizdu, kad, nu, ko nori moteris, nu, kaip ir visi, nori būti laiminga. Ne, toliau aišku, kad jis nori būti saugi, nu, čia tai sakykime, ne? Nu, normali moteris, ne, o kitos moteris gal iš kitaip. Toliau, jinai nori, nes, nu, maistas saugumas, ne, nu, laiminga, nu, tai čia laimiško susidaro jos, sotumas, nu, toliau, saugumas. Toliau, jinai nori dėmesio, jinai nori dėmesio, tai yra išorinės energijos, jinai moteris kitaip negali egzistuoti, jos joms labai sudėtinga, išorinės, ne, dėmesys, bet ne tai, kad ten Instagram'e ir laikai, iš esmės, nu, tai yra nu, išorinis, ne, kad jinai yra, vat, jinai aš, jo, vat, jinai. Ir per išorį jinai save išreiškia, nu, kaip kitaip. Nu, ir toliau, aišku, prigimti savo realizuoti. Savo prigimti, nu, tai yra vaikai, šeima, ne, vat, visa tai, kokia prigimtis yra. Tai va taip. Paprastu. Liuks, ačiū. Ačiū, Evgenijau. Viskas, aš turiu dar ką pasakyti žmonėm. Gerai. Tai paskutiniai žodžiai. Okay, tai draugai, visus vyrus laukiu mokymuose, bus wow. Tokių dar nebuvo, niekas nevedė, aš jums garantuoju. Irgi ruošiuosi, labai laukiu. Per save perėsiu, pražiūrėsiu, nu, bus labai įdomu ir bus, taip žinot, privatu, tai labai fainai, tai čiupkit. Pas mus jau pabrango, bet nuorodai yra, įsigykit, pasimatysim. Jau čia liko, nieko neliko. Poro savaičių. Nelaukit, nes kitą savaitę, man atrodo, vėl brangs. Čia, kad jūs paskubėtumėt. Tai va, netrizniuojam, investuojam. Viskas, ačiū visiems. Visiems gražaus vakarą, buvo smagu, geri klausimai. Ačiū, Astė. Iki. Ačiū, Evgenijau, iki. Na, o mes, draugai, pakalbėsime apie tai, kodėl jūs esate čia. Noriu pabendrauti su jumis. Parašykit, prašau, kas paskatino ateiti į šitą transliaciją. Kodėl? Kodėl jūs esate čia? Kodėl žiūrit dabar čia mus, o ne serialą ar, nežinau, kažkur laiką leidžiat kitur, telefone ar dar kažkur. Kodėl? Kas matote prasmę, gaunate kažkokią naudą, keičiasi jūsų požiūris, reikalinga ta aplinka. Kas dar gali būti, kokie dalykai priverčia jūs prisijungti į transliaciją, dalyvauti, užduoti klausimus. Nu, aš manau, dar vienas svarbus dalykas yra, kad jūs gaunate čia kažkokią vertę, gaunate kažkokius atsakymus į savo klausimus, į jums svarbius dalykus. Už tai jūs esate čia. Gerai, kol jūs rašote, aš pratęsiu. Mes kalbėjom apie mokymus. Apie stovyklą. Ir mes tikrai žinom, kam nereikia iš šios mokymus. Ir čia nėra kažkoks triukas. Evgenijus pastovė apie tai kalba. Mes žinom, kam nereikia. Tai nereikia žmonėms, kurie viską žino, nes mokymai jiems nepadės, jie jau viską žino. Žmonėms, kurie kaltina kitus, žmonėms, kurie neieško sprendimų, žmonėms, kurie permeta atsakomybę. Tokie, nu, gan nevyriškai skamba, bet tokiems žmonėms nepadės, nes jie tiesiog neklausys mokymų, jie nori, kad jų problemas išspręstų kažkas kitas, tai tokiems žmonėms mokymų nereikia. Kam reikia, kam gali padėti ir kam reikia mokymų, tai žmonėms, kurie nori pokyčių, ieško kažkokių sprendimų, nori pasikelti savo savivertę, turi tikslų, nori jos pasiekti, nori sustiprinti empatiją, galbūt net susirast antrą pusę ar šiaip užmesti draugystę stiprų ryšį. Kokio rezultato galite tikėtis iš stovyklos, apie kurią mes kalbam? Tai jūs geriau išmoksite analizuoti pasaulį, situacijas, jūsų gyvenime atsiras daugiau aiškumo, suprasite, kaip spręsti įvairias situacijas, Evgenijus duos įrankius, kaip analizuoti, kaip atrasti vidinę motivaciją,
pagerinti bendravimą, kartais sunku užduoti klausimą, kažką pasakyti, išreikšti, pasakyti ypač vyrams, sunku tai, ko nori, atrodo, užrašyti gal kitą kartą lengviau, ar atsipalaidavus kažkur pasisako tik žodžiai, taip neišeina pasakyti, bet apie tuos dalykus, apie tą pasitikėjimą savimi bus kalbama stovykloje. Be abejo, pažintys, jūs susirasite ten kietų draugų, jeigu tokių neturite arba norite jų turėti daugiau, sudalyvaukite stovykloje. Taigi, mes kalbame apie stovyklą, apie mokymus, tikro vyro charakteris. Jei šie mokymai nepatiks, kodėl čia tai parašyta, nes jūs grįšite iš šių mokymų pasikeitę ir jeigu buvo prieš tai, vat, ką ir šiandien kalbėjome, kad galbūt jūs kažkur pastumė, galbūt jūs kažkur nusodina moteris, tai po šių mokymų, po šios stovyklos, po šios savaitgalios būsite visai kitoks vyras, susigražinsite savo vyriškumą. Na ir mes turime du variantus, tai yra transliacija internetu tiems, kas negali dalyvauti gyvai ir mokymai gyvai Birštone. Kol kas yra renkama grupė, bus matyti, yra žmonių iš užsienio, tai bet kokiu atveju jūs įsigiję transliaciją, negalėsite dalyvauti gyvai, matysite transliaciją. Galėsite stebėti mokymus online ir gausite įrašą. Ar jūs esate verti šios investicijos? Tai labai viskas paprasta. Jeigu jūs norite pajudėti, kažką padaryti, pakeisti, įveikti, tai jums reikės resursų. Ir tie resursai yra laikas, jūsų energija ir pinigai. Jums laik reikės šitų trijų dalykų, kad jūs gautumėt kažkokį rezultatą, pasistumėtumėt į priekį. Kas bus, jeigu nieko nedarysite? Įdomus paveikslėlis, bet tiesiog, jeigu nieko nedarysite, tai bus taip, kaip yra dabar. Tada klausimas yra, kodėl jūs esate čia, ar ne? Kodėl jūs stebite, žiūrite, tikriausiai jūs norite kažką keisti. Antras variantas yra, kas bus toliau, jeigu darysite patys, ieškosite webinare kažkokių klausimų, kažkokių knygų į vieną sakinį, dar kažkur. Kaip aš sakau, ir kinų kalbos galima išmokti pačiam, be mokytojo, be pagalbos, na, galbūt per 10 metų galima savarankiškai tai padaryti. Tai ir čia galbūt pasieksite kažkokių rezultatų, bet kelias bus labai ilgas ir vingiuotas. Na ir trečias dalykas, investuokite į save ir įsigykite šios mokymus. Tokiu būdu rezultatas bus geresnis, greitesnis ir spręsite savo aktualias situacijas. Čia yra keletas atsiliepimų, ką žmonėm davė Aliansium, tai va Regina kalba apie aplinką, kurią rado mokymuose. Loreta kalba apie tvirtą pamatą, kritinį požiūrį, Aineras apie tai, kad čia suprato, kaip prisimti atsakomybę ir daugiau atsakomybių, kas yra labai, labai vyriška. Taip, tai dar kartelį, tikro vyro charakteris, nuorodą pasidalinu komentaruose, dar kartą transliacija internetu ir mokymai gyvai. Ir dabar mes turime specialų pasiūlymą, tik šiandien, tik tiem, kas tikrai nori, tik tie, kas priimė sprendimą, pirmi trys žmonės iki vidurnakčio sumažinta kaina, specialus pasiūlymas, nes rytoj bus jau standartinė kaina, o pirmainiai mokymai brangsta, nuo kitos savaitės mokymai vėl brangsta. Tai jeigu esate pasisprendę, pasiryžę grįžti į savo tikrą vyriškumą arba sutvirtėti, junkitės į mokymus, labai jūs kviečiame, pasiūlymas specialus galioja tik šiandien. Tai laiko dar yra, porą valandų, priimkite sprendimą, įsigykite mokymus. Taip, aš pažiūrėsiu, ar mes turime dar kažkokių klausimų. Aha, taip, matau, rašote į mano klausimą, kodėl jūs esate čia. Tai labai smagu, kad jums svarbu pažinimas, suvokimas, gaunate atsakymus, jums patinka teigiama aplinka, požiūrio pokyčiai, savęs tobulėjimas. Tai labai smagu, dėl viso šitų dalykų mes ir darome visą tai.
Na ir jeigu norite dar stipresnių rezultatų, kviečiame į mokymus. Tai specialus pasiūlymas prieš jūsų akis. Nuoroda yra komentaruose. Prisijunkit, sudalyvaukit. Nėra geresnio laiko, kaip dabar pradėti keisti savo gyvenimą. Su jumis buvo Alliansium ir pasimatysime kažkur kitur, transliacijose arba mokymuose. Gražaus visiems vakaro ir ate.